O ne. Štai kur tu išdaigininkė. Eikš. Ateik pas tėtulę, Tesą. Velnės, merginos, reikia pagalbos. Kenguriukas paspruko, nematau jo. Negalėjo toli nušoliuoti. Manai? Į kurią pusę? Štai kur jis. Išsiskirstykime. Lėtai. Labas, mažylį. Viskas gerai? Atėjau tau padėti. Taip. Laikau jį. Tes, nejudėk. Viskas gerai, jaučiuosi nuostabiai. Kas yra? Vėl suskaudo, kažkoks keistas, lyg ir malonus, bet... Dievulėliau, vaikelis. Jis juda. Vaikelis juda. Turbūt išgirdo šurmulį ir panoro prisijungti. Jis sveikas, atrodo šitas taip pat. Ko gera, aš per smarkiai jaudinausi. Keita. Nori paruošti notabelę parodai? Mielai. Ir regis mums reikia šturmuoti ūkininkų tarybos susirinkimą. Važiuosi? Kaip galiu tikėtis, kad mano vaikelis bus kovotojas, jei pati tokia nesu? Papasakok apie naujausią planą Džode ir duok šranką. Laidoje idėjų metas – viešųjų pastatų renovacija. Kam jį naudinga, o kam pelninga? Projektai, kuriais džiaugtis turėtume visi, tačiau ar greitai? Kita tema – apie studijų pažangą medicinos srityje. Madų pasaulyje, žinot, ateina rudens kolekcija, pavasario kolekcija, tai medicinai technologijos keičiasi mano supratimu sparčiu. Nuo telechirurgijos galimybių iki kokiomis sąlygomis Lietuvoje mokosi neįgalieji. Šiandien 18.45 per Lietuvos televiziją. Mokėkite, kiek mokate ir girdėkite savo balsą kokybiškiausiame Omnitel tinkle. Pereikite ne vienas ir gausite nešiojimai kompiuterį. Omnitel. Žmonės kalba. Šį sezoną būk net pažįstama. Max Factor pristato naują makijažo pagrindą Miracle Touch. Tai pirmas mūsų makijažo pagrindas, kuris suskystėja vos paliestas, kad padarytų tave dar tobulesnę. Sukurk iliuziją. Tobulas rezultatas. Būk savimi, būk nuostabi. Naujas makijažo pagrindas Miracle Touch iš Max Factor. Rekomenduoja profesionalai. Ar mažieji stipruoliai nugalės dvigubai didesnė komanda? Didesnė komanda vilki marškinėliais skaltais pigesniais kalbamaisiais milteliais, o mažesnė skaltais Type Absolute. Puiku, jūs tikri stipruoliai. Bet dabar reikia tikro stipruolio, kad juos išskalbtų. Štai, Type Absolute yra iki 2 kartų veiksmingesni, skalbiant baltus drabužius, lyginant su pigesniais skalbiamaisiais milteliais. Įpilsiu 1 samtelį Type Absolute, o jūs 2 samtelius pigesnių miltelių. Type marškinėliai yra sniego baltumo, o mano tik tai balti. Ar verta skalti Type Absolute? Pasirodo, kad net pigiau. Type Absolute, dviguba baltumo galia. Pagaliau atsirado naktinis paketas su 1, 2, 3, 4 tvirtai prilimpančiais sparneliais. Jis išlieka vietoje, kad ir kiek judėtum. Geriausia apsauga nuo pratekėjimo ištisą naktį. Saldžių sapnų. Būk laiminga tomis dienomis. Always. O kasdieniai apsaugai. Always įklotai. Spustelėkite įjungimo mygtuką. Gillette Fusion Power Stealth. Įsivaizduokite skustuvą su beveik nejaučiamais peiliukais. Trintis gali sudirginti. Įjunkite Fusion Power Stealth. Raminamieji mikroimpulsai sumažina trinti, todėl jūs beveik nejusite peiliukų. Tačiau tikrai pajusite skirtumą. Patogiausias skutimasis su Gillette, kai beveik nieko nejaučiate. Fusion Power Stealth.
Įdomu, kaip gyvena adomaičiai. Tėtis nerimauja dėl riebaluotų plastikinių indų. Jis mano, kad nepajėgsiu išplauti, todėl galvoja, ką daryti. Gal juos kur nors paslėpti, o gal visai išmesti? Turi problemų? Ne, visai ne. Tėtis taip negalvotų, jei žinotų, kad Fairy dabar yra iki 50% tirštesnis. Jis pašalina riebalus net nuo plastikinių indų. Taigi? Taigi kas? Fairy pašalina riebalus net nuo plastikinių indų. Ar jau galim eiti? Nesu tokiais plaukais. Bet ką darai savo plaukams, kad jie tokie gražūs? Naudoju Wash & Go. Su Wash & Go puikus purumas prasideda nuo švarių plaukų. Patirk švaros jausmą. Puiki švara. 100% purumas. Wash & Go. Bakterijos surado puikią slėptuvę jūsų vonioje. Tai jūsų dantų šepetėlis. Ant jūsų dantų šepetėlio šerelių gali susikaupti milijonai bakterijų. Štai kodėl Oral-B ekspertai sukūrė naująjį Expert Antibacterial dantų šepetėlį. Šio dantų šepetėlio šereliai padengti sidabro jonais. Tai apsaugos technologija, kuri padeda sumažinti bakterijų kaupimąsi ant šerelių iki 3 mėnesių ir pašalina iki 90% apnašų. Naujasis Oral-B dantų šepetėlis Expert Antibacterial. Kad suknelė jums tiktų, prireiks 3 savaičių. Užsiauginti plaukus 2 metų. Dalykai, dėl kurių jaučiatės ypatingai, reikalauja laiko. Bet per 10 dienų jūsų plaukai gali tapti stipresni naudojant Pantene. Unikali balzamo provi sudėtis su amino S padeda atkurti plaukų paviršių struktūrą nuo šaknų iki galiukų ir padaro juos pastebimai stipresnius tik per 10 dienų. Įsitikinkite pačios. 10 dienų naudojant Pantene jūsų plaukai taps stipresni ir jausitės ypatingai. Stiprus plaukai leidžia jums sužibėti. Mes beveik baigėme. Galėsite grįžti teisėjauti. Vyrai, galiu jumis pasikliauti? Dabar 7 punktas. Mums reikia prasimušti šitą posėdį. Laklanai, ar